Kęstutis gimė 1970 metų kovo 18 dieną Vilniuje, Antakalnio senosiose klinikose. Mažas būdamas jis buvo labai įdomus savo išraiška, nes kalbėdavo paukščio kalba. Intonacija pačiupdavo žmonių, o garsai buvo visiškai nežinomos kalbos. Ir visą laiką čiulbėdavo taip. Visokius tokius triukus kalbėdavo. Buvo labai švelnus ir paklusnus vaikas. Prisimenu Kęstą vaikystėje nuo jaunų dienų, kaip labai linksma, linkusi bendrauti vaiką, kuris turėjo visada daug draugų. Kęstas mėgo gyvuliukus, kai atvažiuodavo į tėviškę. Visada mes turėdavom ir pabendraudavom su jais. Mėgo skaityti, mėgo muziką. Kęstas turėjo 5 metais jaunesnį broliuką, Vytuką. Ir tarp jų buvo labai glaudus ryšys. Aš manau, kad jis buvo labai geras vaikas, iš tiesų. Tikrai atsimenu, kad jisai manim rūpinosi ir visada jaučiau jo globą, galėdavau visą laiką kreiptis į jį atsitikus kažkokiom bėdom ir tikrai tuo esu pasinaudojęs ne vieną kartą. Paprastai sako, kad broliai pešasi tarpusavę, ten jaunesnis nuskriaustas būna ir ten jį visaip kaip dubasina išnaudoja ir panašiai, tai man taip nebuvo. Kiek aš atsimenu, tai iš tikrųjų Kęstas visą laiką buvo toks gerietis ir užtarėjas, su kuriuo buvo labai faina būti kartu. Šita draugystė liko visam gyvenimui ir manau, kad Kęsto taip pat nuopelnas yra tas, kad kaip ir Kęstas, Vytas muzikuoja, dainuoja chore ir turi tuos pačius polinkius ir pomėgius. Muzikos tai buvo Ąžuoliuko pati pradžia. Ąžuoliukė lankė disciplinuotai, tvarkingai ir mokėsi muzikos mokykloje. Ką prisimenu? Prisimenu be galo mažai, todėl kad praeina tie metai ir tų mokinių būna labai daug. Bet Kęstutį prisimenu mažą berniuką, kurį atvedė mama, jis išlaikė egzaminus ir atėjo pas mane į klasę. Visi išilginę fleitą pradėjo, o jis iš karto skersinę fleitą pradėjo groti. Gal jam ir buvo sunku, bet vat, kadangi aš čia turiu dienoraščius atneštus jo mamos išsaugotus, tai galiu atsekti maždaug laikmetį, kada tas įvyko. Aš manau, kad jam buvo nelengva, bet buvo be galo gabus vaikas, prisimenu. Be galo gabus vaikas, labai imlus, labai fainas, labai nuotaikoj būdo, niekad nebūdo surūgęs. Su muzikos mokykla tai buvo šiek tiek problemų. Nežinau, kodėl ir kas jį patraukdavo, bet išeidavo į pamokas ir pavėluodavo arba nenuėdavo. Taip po pamokų, kai išeidavo į muzikos mokyklą, aš išbėgdavo į pasivyti kažkur taip prie Neries tarp architektų gatvės. O kaip jis nuėdavo, man nepavykdavo pamatyti. Ir taip disciplinos nepavyko įvesti. Žodžiu, lankė netvarkingai. Visa ta evoliucija vyksta ganėtinai nelengva. Instrumentų grotai yra ir darbas, ir pareiga, ir visokie tokie dalykai. Tai kai pažiūrėtų dabar tuos dienorašius, tai jie visi penketukai eina toliau nuo kažkokių pratimėlių iki Bacho sonatų. Aš kiek prisimenu, mes mokėmės 4 ar 5 metus kartu su manim. Nėra taip lengva
judėti į priekį. Ir ne visiems lemta, pavyzdžiui, baigti muzikos mokyklą. Tai jisai mokėsi iki penktos klasės ir paskutiniai argumentai mano, ten tokia evoliucijos yra, kad galų gale buvo griebtasi Lenino citatos ir įtikinėjimų, kad reikia kažką daryti. Nes jisai norisi, kad mokinys progresuotų ir panašiai. Tai, bet aš manau, kad visi tie dalykai niekad nenuveina veltui. Aš visada tėveliams sakau, kad tai yra investicija juos ir anksčiau ar vėliau tas kažkokiu būdu atsipirks ar atneš naudą ir panašiai. Namuose būdavo netikėtumų ir įvykių. Sakykim, kad nevėluotų į pamokas ir kad truputį daugiau organizacijos ryte būtų, nupirkau laikrodį, kad matydami laiką disciplinuočiau elgtųsi iš ryto. Bet neilgai laikrodis kabojo, nes žaidė krepšinį koridoriuje ir numušė laikrodį. Bet laimė ar nelaimė laikrodis pradėjo eiti po kiek laiko elektroninius, baterija maitinamas ir tebeina iki dabar, tik šiek tiek kreivas ir be stiklų. Toks ir prisiminimas iš vaikystės. Teko susidurti, teko matyti visas skreistas šunybės, bėgimus, bet iš tokių žmonių tikriausiai ir išauga žmonės su polaik. Tokie žmonės, kurie savo laiku išsidūksta, išsišėlsta, išsineša tą ir į gyvenimą. Tad linkiu šėlti, tik šį kartą jau su protu šiek tiek ir toliau. Skatinti savo darbais jaunesnius ir viso ko geriausio. Bet nelankymas juodas. Bet žiūrėkit, pasižiūrėkit, 5 ir 4 jums. Galutiniam variantui. Aha. Tai ką ir sakom, kad galva pasveikinė, tai buvo. Tik tai buvo pašalinių daug užsiėmimų. Tai pirmoji lenkės, tai norisi pasakyti, kad buvai su polėkiu ir toliau per gyvenimą žingi su ugnele, ant sparnų ir su polėkiu. Tai tikrai labai džiugu, kad matom tave ir tavo laimėjimus ir žurnalų puslapiuose ir pasiskaitome ir tikrai smagu, kad įneši savo indėlį į kino meną ir tavo dukra Barborytė tuo keliu žengia. Tai visada yra smagu, kai mokyklos buvę mokiniai iš tikro yra matomi, girdimi ir smagu visada pažiūrėti ir išgirsti apie juos. Šiandien laikai daug laiko praėjo ir netai paprasta dabar tikriausiai prisiminti viską, bet tai buvo labai komunikabilus. Tai buvo labai komunikabilus, daug ką besidomintis, daugybė draugų, daugybė kontaktų. Visada mėgėjas buvo, net ir sakyčiau, būti dėmesio centre. Visiškai nenuostabu, kad su tam tikrom ambicijos, su tam tikrais polėkiais, paskui mes jau susidūrėm pabaigimo su juo jau skilės koncertas. Tai buvo visiškai nestebino, nes matyt, taip jau buvo užprogramuota, kad šitą žmogų traukė menas, traukė kūrybą. Savo, sakykime, kai kurių kūrybinių sumanimų įgyvendinimas ir tai, ką mes matom dabar, kino studijos veikla ir su ta pačia muzika, tai visiškai ta seka buvo tiesiog jau čia matėsi mokykloje, kad kitaip negali būti. Taip, va. Apie moksleivą praleistų pamokų skaičių. Nu, 244. Taip. Taip. Klasės rekordininkas praleistas 244 pamokas. Mokslai, na, ne visada patys geriausi pažymiai lemia tolimesnį žmogaus gyvenimą. Tai matyti šiuo atveju vienai pažymį žiūrėti negalima. Į pastabas buvo pastabų, buvo ir drausmindavo mokytojai, ko tik tais nebūna tokiam amžiui. Bet visą tai gyvenimas, kitaip negali būti. Gana daug išdaigų, tai ir nežinau, sužinojau tik iš pasakojimų vėliau, kai Kęstutis taip jau juokaudamas
perpasakojau gana detaliai, o buvo taip. Aš ir mano draugai pradėjom eksperimentuoti su chemijom ir sprogstamom medžiagom ir pradėjom daryti visokias bombeles. Iš pradžių mažas, paskui didesnės, paskui atradom, kad jeigu daugiau užvinioju izoliacijos ant tam tikro kiekio sprogmenų, tai tas sprogstamoji galia didėja. Ir Kestas, tai jis jau turbūt buvo išaugęs iš to amžiaus, reiškia, kad čia reikia viską padegti ir viską susprogdinti. Jam jau kiti reikalai buvo galvoj, o vat, kai man buvo ten kokių 13, 14, 15, tai jo, buvo tas toksai bombų gamybos, reiškia, etapas. Na ir išradomės tokią bombą, kur suviniojom, ir reiškia, su draugais jau suviniojom tos izoliacijos trigubą kiekį, negu priklauso. Ir kažkoks tai vyko vakarėlis, žinau, kad mamos nebuvo, jinai buvo išvykus turbūt į Palangą ir mes, aiškiai, turėjom kokį savaitę ploto. Ir vieną iš vakarų Kestas, jo draugeliai, muzikėlė, kažkas tai tokio, aš ten tą bombelę baigiu gaminti. Ir Kestas sako, o, tai davai, varom, paleidžiam čia tą bombą, kaip čia sproks, sakau, o, labai gerai sproks, išvarom čia į balkoną visi, reiškia, mes gyvenam trečiam aukšte, penki aukštyje, trečiam aukšte, išėjom į tą balkoną ir uždega tą bombą, ten dega toksai salietrinis fitilis ir jis jau beveik sudegė, mes visi mesk. O tas ten ar Bartas, ar kas ten bebūtų, taip laukia, uždelsia ir galų galia taip paleidžia per balkoną tą bombą, jinai taip metrą nuskrenda, sustoja, pradeda suktis taip ir kaimynams į balkoną. Na, dušta viskas, griūna, tada sproksta, mes tipo įeinam į vidų, užsidarom duris, lyg tai nieko nebuvo. Už pusės minutės skambutės įdarys dindon, aš nainu atidaryti, ten kaimynų, reiškia, šeimos galva mane taip iš šoną patraukia ir tiesiai ant Kesto ir ten machačius prasėda. Žodžiu, nieks nieko nesužalojo, bet kaimynas buvo tikrai labai įsižeidęs ir nepatenkintas. Tada mes ten sėdom prie stalo diplomatijos daryti ir sakom, ramiai, langai standartiniai, žiūrėk, mes čia pas save langą išimam, tau atnešam, įstatom ir viskas kaip nieko nebuvę. Kaimynas atlėksta, sako, okei. Tada, reiškia, mes išiminėjom langą, taip jau tuo išimsim, pist, suskylo vienas langas. Nu, suskylo, kitam kambarį yra kitas toks pats. Nuėjom kitą langą, reiškia, išrakinėjom, ištraukėm stiklą, nunešėm kaimynui, įstatėm. Iš tikrųjų, tai nifiga netgi neįstatėm, jisai sakė, aš pats įsistatysiu. Ir tada kitą dieną turi grįžti mama. Mes ten suskambinam į įmonės visokias, kas ten langus gamina, turbūt Vilniaus stiklas vadinasi tą įmonę. Užsisakom, reiškia, savo vieną stiklą į tą vietą, kur išėmėm. Tada antrą stiklą į ten, kur išiminėjant suskilo. Ir ja. Tada ponai matyt pavėluoja atvažiuoti, o kokia diena, o mama grįžta laiku. Grįžau iš komandiruotės, o stiklo dar nebuvo. Ir aš, žinoma, nieko nepastebėjau. Bet Kestutis pasakojo ir demonstravo, kaip jie su stiklu žygiavo koridoriumi. O aš jau buvau namuose ir jie stengėsi paslėpti tą skylę langę ir įstiklinti langą. Aš tikrai nieko nepastebėjau, kaip tai buvo padaryta. Vedžiau antrą žmoną, vardu Gražina, kuris taip pat buvo, kuri buvo našlė ir turėjo sūnų vardu Emiraną, kuris buvo tų pačių metų gimimo kaip Kestutis. Ir taip atsitiko, kad metus laiko Kestutis gyveno Kaune ir lankė tą pačią mokyklą ir tą pačią klasę kaip Emiranas. Kestas atvažiavo pas mus 83 metais gyventi, nes apsirgo jo mama. Truputį buvo šokas, kai pirmą kartą pasimatėme, nes Kaunas yra Kaunas, Vilnius yra Vilnius, Vilniuje daugiau galbūt laisvės, demokratijos tuo metu buvo. Ir šukuosina buvo labai keista, pankavo Kestas tuo metu, buvo išsiskutęs gerokai, galva, ilga grifka ir
viskas aplinkui nuskusta, todėl Kaune sunkiai jį labai priėmė. Vien už tai, pradžioj galima sakyti, kokius 3 mėnesius buvo galbūt vargas, nes ir mokyklai visiems kitiem mokiniam buvo taip pat šokas pamatyti, nes buvo labai neįprasta. Kaune atvirkščiai vaikščiai visi su ilgais plaukais, grifkos ilgos užpakalį, priekį irgi galbūt plaukai ant akių užmesti, todėl šioks toks šokas buvo. Turėjo aišku nemalonumų dėl to, ir vakarais vienas vaikščiai po rajoną, kabinėjasi, no, buvo niuansų. Teko ir pasimušti, ir pastovėti už save, bet čia lygiai taip pat ir man buvo, kai aš atvažiavau kartu su tėvais, persikėlėm iš Vilniaus į Kauną. Irgi pirmo pusmetį teko pavargti ir atstovėti, kaip sakoma, frontą. Jis man visada buvo kaip tikras brolis, kurio aš niekad neturėjau, ir sudraugavom gerai. Ir po to, kai tuos metus mokslo atgyveno pas mus, irgi nekartą matėmės, aš pas jį į Vilnių atvažiuodavau, jis pas mus į Kauną atvažiuodavo. Ir taip ir pasitūsindavom, pralaus pagerdavom. Na, linksmo buvo. Mokinosi labai gerai Kestas. Visada jam pavydėjau mokslo, nes atmintis pas jį buvo tobula. Man visada teko pasėdėti prie pamokų, pakirbėti, kaip sakoma. O jisai tai vieną kartą perskaito ir praktiškai viską atmintinai moka. Labai stiprus buvo anglų kalboje, mokytojai labai smarkiai gyrė jį. Na, kaip sakoma, aš buvau toks iški blogiukas gal, jisai buvo toks geriukas. Daugiau negu 30 metų atgal čia mes žaisdavom krepšinį. Ir spėju, kad tai mano ir buvo susipažinimo vieta su Kestu ir tikėtina skirtingose komandose, nes buvo mūsų hebra ir ten buvo iš apačios, ten nuo ąžalo, kiti Lazdynų vyrai. Tai jeigu neklystų, nebe Kanapecko, Kestas puikiai pažįsta pagalbos. Mes čia pradėjom žaisti krepšinį ir čia susipažinom. Tas jungiamasis ryšys tai buvo krepšinis vis dėlto. Nes aš buvau 3 metais vyresnis už Kestą, tai ten dar pirminėme etape turbūt ten kažkokių bendrų interesų nebuvo, bet buvo visada krepšinis. Tai va, tai ten pradžioje dar aš jį aplošdavau, paskui jau nebe. Tai va, turbūt nėra žmogaus, su kuriuo aš aikštelėje būčiau praleidęs daugiau laiko per savo gyvenimą. Tai prasme, turbūt pusę laiko mano praleistų aikštelė buvo su Kestu būtent. Šitą šustrą greitą miklų žmogų sutikau krepšinio aikštelėje turbūt prieš 20 metų. Nežinau, jau atrodo labai senai, gal ir 30. Net laiko nesakaičiuoju. Ten Kestukas pirmą kartą susitikus toks atrodė kažkaip tai kaip, jau, kaip ir senai pažinočiau. Matai, su aktoriais buvo toj grupėj su Kubilium. Tai kažkaip taip susėjom. Ir paskui per visą gyvenimą kažkaip ta linija tęsiasi ir dabar taip atrodo, kad, kaip sako rusai, nėra zilėjai vada. Nu tai taip ir gavosi. Sportas jungia. Jungia sportas. Jokinga. Bet atsirado ir daugiau jungčių gyvenime. Jo, turbūt sporte lengva pažinti žmogų, labiausiai lengva pažinti žmogų. Ar ne, ten atsiskleidžia įvairios tokios savybės, charakterio. Egoizmai visokiausi, tenai ir didybės manijos, tai Kestas šitoje vietoje yra nu, labai patikimas. Labai patikimas, išlaikytas, turbūt neveltui prodiusuoja dabar viską, jisai reiškia, moka susitart. Žaisdavom po pamokų, žaisdavom per pamoką, žaisdavom vėlai vakare. Įdomus pastebėjimas, tikriausiai, kad jau būdami vyresnių klasių arba jau po mokyklos, mes vis tiek čia žaisdavom pastoviai ir dabar net sunku suprasti, kaip taip galima buvo, bet visą laiką turėdavom po kelis butelius alaus ir visą laiką tarp kelinių parūkydavom čia pat salėje ant suoliuko. Ir tai buvo visiškai normalu ir išgerdam alaus, reiškia. Tai vat, krepšinis ir alus tikriausiai Kesto tokie pagrindiniai atributai mūsų pažinties pradžioje. Spėju, kad išliko ir po šiai dienai. Tik tai aš krepšinio nebežaidžiu, kadangi visą laiką buvo maždaug 20-30 kg sunkesnis, o lakstyti reikėdavo taip pat greitai, kaip ir Kestas. Tai jau sanariai mano nebelaiko šiai dienai. Kesto dar laiko. Tai linkiu, kad dar laikytų ir ilgiau. Aš iš tikrųjų to momento, kaip mes susipažinom, tai dabar jau neatsimenu. Bet kadangi mes mokėmės vienoje mokykloje, tai aš jį visą laiką matydavau, jau buvau užfiksavus taip akimis, nes jisai buvo labai simpatiškas. Ir aišku, tokio vyresnio dar tai taip jau nepražiūrėsi lengvai. Mes susipažinom labai seniai su Kestu. Man buvo ar 15 ar 16 metų, turbūt, kad labiau 16, galvoju.
Visi mes vaikystėje turim savo geriausias draugės ir draugus, tai vat jisai buvo mano geriausias draugas, brolio draugas. Paskui, kai jau Bartas įstojo į universitetą mokytis, tai jie susidraugavo ir tada jisai kažkaip atsirado vat mūsų gyvenime. Su Kestu susipažinom štai šioje gražioje mokykloje. Aš bent atsimenu, vieną kartą mes su jie šnektelėjom futbolą, lošėm vat stadione, kuris yra už Barboros nugaros. Jis atsimena, nežinau, bet aš po to prisiminiau jį iš karto, kai pamačiau Sarbievijaus kiemę. Mes šventėm draugės gimtadienį ir jos brolis sako, ateis mano draugelės vienas. Ir puikiai atsimenu, kaip per kiemą atėjo Kestas, šaukdamas tokį šūkį kažkokį ten ėjo, reiškia, tokį, kad visi, nu, ten jau matė turbūt visi jie ateinantį tuo metu, atėjo į tą balių. Kažkaip tada susipažinom. Veikiau, jie turėjo būti su Bartu atskirai kažką ten veikti, ir mes turėjom švęsti Linos gimtadienį, bet tie mūsų buvimai kartu susijungė į vieną. Nu ir kaip susijungė, tai jau šiemet turbūt galima atšvęsti 30 metų tą susijungimą. Dar atsimenu, kad tėtis kažkaip jiems sakė, tu tik su tuo Kestu ten nesusidėk, nes pats buvo Kesto tėčio draugas. Tai... Aišku, kai tai pasako, tai tada dar labiau įdomu pasidaro, koks tai ten buvo. Kodėl tas Kestas toks, kad su juo nereikėtų susidėti. Tai mes, aišku, buvom susidėję labai stipriai, tada buvo mūsų tokia visa didelė kompanija. Ir mes nu, labai linksmai gyvenom iš tikrųjų. Nu, jam tuo metu, jau, kai mes susipažinom, buvo 20 metų, tai aišku, jis jau buvo ne paulis, tai jau buvo jaunuolis, bet buvo turbūt toks pats kaip ir dabar. Jisai toks buvo nerami siela, niekada nesėdintis vienoje vietoje. Visada jam toks, reiškia, maištingas siela, šiaip sakyčiau, visada ieškantis kažkokių iššūkių ir ramus gyvenimas monotoniškas, tai yra tikrai nekesto ir absoliučiai turbūt, kad nemokėtų netgi taip gyventi. Visų pirma, Kestą turbūt įvardinčiau kaip labai charizmatišką asmenybę, tai prasme, žmogus trykštantis energiją, trykštantis idėjomis, entuziazmu. Maža to, jis dar tas idėjas sugeba įgyvendinti ir manau, kad toks jis ir lygo. Nu, aišku, kad mes, kadangi pradėjom bendrauti tame amžiuje, kai nuotykiai vejas į vienas kitą, tai tų linksmų dalykų mes turėjom labai labai daug. Ir iš tikrųjų ir linksmų, ir liūdnų, ir tiesiog vat, per tuos 30 metų mūsų Kestu, mes nesam tie draugai dabar, tarkim, šiai dienai, kurie kasdien skambina ir klausia, kaip tu. Bet esame visada labai artimi. Ir tiesiog manęs yra kaip šeimos narys, tai vat per tuos 30 metų buvo visko. Ir linksmų istorijų buvo be galo daug, tarkim, pradedant tokiom, kad mes būdami paaugliais, tais jaunais žmonėm, važiuodavom į Birštono džiazų festivalius. Aišku, kad tuo metu mes pinigų neturėdavom absoliučiai jokių. Ne tai, kad mažai, mes iš visų neturėdavom. Dėl to ta pati kelionė, tam savaitgaliu, tom trim dienom, mums būdavo begalinis iššūkis ir begalinis kaifas, aišku, tuo pačiu. Nes reikėdavo už dyką nuvažiuoti, susirasti kaip, už dyką nueiti visus koncertus, susirasti kaip. Ir tai, aišku, iššaukdavo labai daug nuotykių, nes buvo ir tokių, kurie lipo gaisrininkų kopičiom per stogus ir įėjo į tą, reiškia, tos Birštono kultūros namus. Buvo tokie, kurie per užkulisius, visai, mes ten mūsų važiuodavo kompanija ir kiekvienas turėdavo susigalvoti būdą, kaip jisai tenai pateks. Po pirmų metų, kai važiavom, reiškia, vėl po dviejų metų į antrą džiazų festivalį. Mūsų jau net įleido be bilietų, nes sakė, taigi čia tie, kurie vis tiek įlips. Tai tų nuotykių tikrai buvo labai šaunių. Ir jis turbūt prisimins visą gyvenimą, ir aš prisiminsiu visą gyvenimą, kaip mes grįžinėjom į žvejybą su kažkokiu palaikiu mikroautobusu ir netikėtai lyjo ir šalo tuo pačiu metu. Ir mes ant kelio apsisukom su tuo autobusu kokius 6 kartus turbūt, sustojom apsisukę priešingą judėjimo kryptimi prie kelkraščio, o ten dar jau buvo toks normalus kardis. Mes tik vienas į kitą pasižiūrėjom, nu ką, parūkėm. Tai atsimenu, kad mes nuo Utenos į Vilnių važiavom 4 valandas, maždaug. Tai 20 km į valandą greičiu, nes pastovėti nebuvo įmanoma, ne tai, kad važiuoti. Niekad nepamiršiu, kai vyrėme su spiralę koldūnus Palangos viešbutį kažkokiam. Nusipirkome maliuotą puodą, supratom, kad norim valgyti, turėjom spiralę, prisipylėm vandens, įkišom spiralę, užvirė vanduo, sudėjom koldūnus. Nu, kažkokią košę suvalgėm galutiniam rezultatam. Mes su Lina buvom, man rodo, 12-tokės ir mums reikėjo kažkaip vasarą paskambino auklėti ir paprašė, kad mes priimtumėm kažkokius, tai ten du amerikiečius, vienai dienai
parodyti Lietuvą. Nu, tai mes labai parodėm tą Lietuvą. Taip keistai turbūt, aišku, ten mes pavaikščiojom po miestą, bet po to pietums atsivedėm, buvom sutarę su Kestru, jo broliu Vytu, kad atsivesim pietauti tuos, reiškia, du amerikonus, berniuką ir mergaitę, pas Kestą į namus, ir jie mum paruoš pietus. Atvažiavę mes radom pietus, tai buvo šaltibarščiai, padaryti iš kefyro ir agurkų, nes eilinį kartą mes, nu, tikrai neturėjom pinigų net kiaušiniam, kad įdėti tuos šaltibarščius, ir privirė bulvį. Ir kai susėdom įsivalgytą kompaniją, rezultate gavosi labai nemaža, supratom, kad net indų neužtenka visiems. Tai buvo valgė kas antras žmogus, amerikiečiai ir turbūt kas antras žmogus. Ir aišku, neturėjom ir lėkštučių į ką tas bulves įdėti šalia, bet Kestas, o tada atsimenu, būtent Kestas absoliučiai nepasimetė, paėmė bulves, jau ten amerikiečiai buvo pastėrę nuo tų šaltibarščių vaizdo, tas kefyras su tais agurkais, reiškia, ir tada tos karštos, tokios vyriškos, nepjaustytos sielos bulves. Bet Kestas nepasimetė, paėmė tą karštą bulvę, įmetė tos šaltus šaltibarščius, susimaigė ir valgė. Nu, tai tie vargšai du kažkaip irgi bandė springdami tos šaltibarščius mūsų valgyti, bet manau, kad jiem tai paliko gerą įspūdį, o mums buvo linksma. Mes per Kestą su Romu susipažinom ir jau va, gyvenam, nežinau, 25 metus. O ten buvo taip, kad mes kaip visada šventėm kažką mano tėvų sode ir reikėjo mums susiorganizuoti kažkaip nuvykimą į tą sodą, parvykimą ir dar nuvykimą su visais gėrimais, nes jau tėvų prašyti, jeigu jie būtų pamatę, kiek mes ten visko vežamės, tai nieks mūsų būtų neleidęs į tą sodą. Tai tada Kestas susiorganizavo savo draugą, o jau Romas tuo metu buvo toks prakutęs verslininkas, turėjo automobilį. Nu, jisai sako, gerai, tada mano toks draugas sutiko mus nuvežti į tas bazes, mes galėsim visko susipirkti. Taip mes ir padarėm. Ir paskui sako, man Kestas, žinai, tu tą draugą dar pakviesk irgi, kad jis atvažiuotų, nes, nu, čia taip jau gal reikėtų, tai būtų gražu. Nu, ir aš pakviečiau tą draugą, ir jis atvažiavo tas draugas, ir paskui, va, taip viskas baigėsi santuoka ir trim vaikais. Galima sakyti per Kestą, iš tikrųjų, net taip ir yra. Mes abu dirbome ten tokioj kontoroj, kuri vadinosi Egis. Tai irgi mūsų Lazdiniečio buvo ekonominis kūrinys. Ir maistas ir gėrimai buvo autobusas, kuris buvo priskirtas prie parduotuvės, kurioje Kestas, tarp kitko, dirbo pardavėjų kažkurį tai laiką. Va, ir kadangi tai buvo viena iš transporto priemonių, kurią mes galėjom naudoti, tai mes ją ir naudojom. Tai, ta prasme, į tą autobusą mes atsidarydavom duris, sukišdavom visą hebrą ten iki 15 žmonių ir važiuodavom bilę kur, ar į Plaušinaitę, į sodą, ar į Neringą, ar dar kažkur. Tai toks irgi buvo gyvenimo simbolis, toks keruakiškas kelyje šiek tiek. Turbūt kiekvienas mūsų kompanijoje savai buvo svarbus ir savai kažkas už kažką buvo atsakingas. Plaušinaitė buvo atsakinga už sodo turėjimą, aš už transportavimą. Kestas buvo atsakingas turbūt už visus įmanomus scenarius, veiksmus ir jų įgyvendinimus. Taip kad, sakau, kiekvienas iš mūsų turėjo savo funkcijas ir turbūt ten išėmus vieną kaladėlį iš viso šito kūrinio, jisai būtų, jeigu nesugrūvęs, tai bent jau ženkliai apgriuvęs. Žodžiu, vasarą kažkuria, taip, gal po, neatsimenu, kurio kurso, antro, gal trečio, pakvietė mane, iškvietė į Vokietiją dirbti draudimo bendrovėje, kur buvo ruošiami būsimi vadovai jų čia filialui Lietuvoje. Tai be manęs buvo dar du tokie, taip vadinami, draudimo kirviai, kurį laiką ten iš pradžių gyvenau vienas ir baisi man ten buvo nuobodu. Su vokiečiais ryšio užmėgsti tikro, kaip man atrodė, to tikrojo ryšio nepavyko. Bet ten buvo telefonas ir tarptautiniai skambučiai nemokami. Tai yra, man nereikėjo už jos mokėti. Kiti. Ir aš skambindavau, prisipirkęs salos, paskambindavau Hebra į Vilnių. Ir kažkaip vienu metu aš sugalvojau, kad Ar jie ten pasakė kažkokį tai Kestą su Vytu, kad nori į užsienį važiuoti, ar sakau, važiuokit pas mane? Mes kaip tik buvom nebaisiai užsijėmę kažkuo tai. Ir ką, važiuokim pas Bartelį į Frankfurtą. Kadangi, reiškiasi, tuo metu keliavimas buvo įprastas tranzu, tai ir šitą kelionę tranzu padarėm. Kelionė į Vokietiją, kągi mes įsidėjom į kuprinę. O į kuprinę mes įsidėjom konservų, kokių 10 litrą spirito,
kurį skėdėm su sultim vandeniu, slivukais ir kitokiais produktais, kad gautųsi naminė trauktinė. Gal kokį rubelį. Ir įsidėjom Lenino galvą. Turėjom tokią Lenino, reiškia, profilį iš kažkokio ten žalvario, vario, vareva. Mokykloje tokie būdavo kiekvienoje klasėje. Ir mes iš kažkur kažkada jį ten turėjom, reiškia, čia nepriklausomybė, Leninus visus nuėmė. Ir vienas pas mus atsirado, reiškia, rūsys, jisai kabėjo, kur mes žaisdavom kortom. Ir mes iš kažkur sužinojom, kad Berlyne yra turgelis toksai, stendaikčių blusų turgos, kur tos Leninus grobsto ir moka ten, labai didelius pinigus. Tai long story short, iš tikrųjų tas Leninas apkeliavo Vokietiją, Belgiją, Olandiją, kur mes ten bebuvom ir grįžo atgal į Lietuvą, nes nei mes jį pardavinėjom, nei mes laiko turėjom, nei noro. Tai apkeliavo jisai visą Europą kartu su mumis, toks trečias, reiškia, keliautojas buvo. Ir paskui grįžo atgal į tą patį Rusį, kur mes jį, kur ir pradėjo savo gyvenimą jisai pas mus. Tai va, turėjom dar pinigų. Pinigų turėjom kokių 10 markių turbūt, kas equal 10 eurų, nežinau, bet tikrai atsimenu, kad tuo metu televizorius, geras horizontas, su dideliais trižainės, spalvuotas kinemaskopinis su distanciniu valdymu kainavo 80 markių. Tai mes turėjom 10, kas yra labai daug, su jom ir išvykom į tą kelionę. Na ir ką, kelionė tai prasidėjo nuo Vilniaus traukinių stoties, sušokome į traukinuką tiesioginį Vilnius Varšuvą. Jis ten kažkoks per naktį mus nuvežė, ryte paleido ir į trasą. Išvarėm tranzuot, kažkaip ten nėra ko ten pasigirt. Manau, kad pakankamai sėkmingai susigaudėm, su kuo jau reiškia, mes ten važiuosim tolin. Šiaip Kestas, kadangi filologas, tai tikrai ta buvo nuostabus pakeleivis, ta prasme, kad jisai ir lenkiškai kažką moka, ir vokiškai moka keli žodžius, ir be jokios abejonės angliškai, tai jis sėsdavo į priekį ir tenai su vairuotojais ten visom kalbom pezėjo, vairuotojai džiaugiasi mūsų veždami, nes yra apie ką pasišnekėt, o aš ten galiniai sėdiniai čilindavau. Už Berlyno kažkur ten pusiaukeliai tarp Berlyno ir Frankfurto prie Maino stovėm, kažkai kolonėlė, ten kažkai pagreitėjimo, palėtėjimo juostą ir tranzuojam, nieks nestoja. Pareina golfas, pačia kairiausia juosta, koks nors pirmas golfas, lupena tokia, aprūdyjas, papuvelis toksai, ranka iškėlėmis, tokį, wow, per visas juostas kersa ir prie mūsų sustoja, matosi, kad tikrai jam reikia pakeleivių. Sušokom, nu kur pavešė, mūsų sako, va, ten važiuoju, čia, nu, žodžiu, vėl ten kokį 100-200 km pavešė. Mes laimingi, susimetėm šmutkės visas, varom, biržas spaudžia, kiek tas golfas traukia. Sako, aš čia toks graikas, reiškia, čia Vokietijoje gyvenu, čia bla bla bla. Ir jis žiūrim, ten įsitraukia, kažkokia žolė vinioja. Mes tuo metu nežinojom, kas yra žolė, bet tikėtina, kad buvom girdėję, kas tai per daiktas. Suko, suko, susuko, sako, žolė rūkot. Mes, taip. Tai valio, va, čia imkit, parūkykit, savo irgi susisuko. Pūčia, nu, laimingi, žodžiu, parūkėm tos žolės. Aišku, nieko nesupratom, ką mes ten darėm, kodėl mes ją rūkėm, bet, nu, visi rūko, tai ir mums reikia parūkyti. Bet tokios buvo biškiai toks įtarimas, kad gal tai turėtų svaigint. Tai tam graikui tai taip netrodė. Jis ten savo 106 mynės, kiek ten daugiausia ta mašina patraukė, žolytę pūzdamas. Sėkmingai mus parvežė ten iki kažkojo taško B. Susiskambinam su Barteliu, Bartelis patikslino adresą ir mes jau ten kažkokiais tai traukiniais, ten mokamai, nemokamai, žodžiu, atsibeldėm iki jo autorajono. Prisėdom vaikų žaidimo aikštelėje, aš ten, man atrodo, užsnūdau netgi, nes jau buvo vėlyvas vakaras. Ir paskui jau, kai prabudau, tai jau Bartelis žadino, glebeščiavosi ir sakė, welcome guys. Vieną vakarą buvom Frankfurto mieste su draudimo kirviais, bei iš įmonės tam kažkokiais direktoriais papietauti, pavakarieniauti, žodžiu, pavakarojom, grįžtam į savo tą pusantro kambario butuką, ką, pusantro, vieną. Žiūrėk, jis sėdi smėlio dėžiai, vienas guli, kitas sėdi, Kestas su Vytu, spirito butelis, valiojasi. Nu, va, sakau, sveteliai, bra, sulaukim.
ir šventė prasitėsi tam vakarui. Neatsimenu, kada mes ten nuėjom miegot. Ir neatsimenu, kokie. Bet faktas, kad kitą dieną aš pasakiau draudimo kirviams, jog į darbą neišeisiu. O darbovietė pasakykit, kad apsinuodėjau ananasais. Vieną vakarą pasakė man, kad gritimam ten kaime, tai yra miestelį, vyksta miestelio balius, festivalius, kažkoks jubilėjus, jo. Nu ką galvojom, važiuojam, nėra kas veikti. Nuvažiavom, žmonių pilna, vaikšto visi ten, alus kainuoja kažkokius kosminius pinigus. Na, atsisėdom, mes ištraukėm Romo Vermuto. Ir kaip ten ar cigaretės baigėsi, ar kažką pagalvojom, kad mes sėdėm kaip tik elgetos. Tai jeigu sėdėm kaip tik elgetos, tai galim ir pinigų paprašyti. Na ir Kestas tada išgeneravo anglišką frazę. In the name of Jesus, drop some money. Įmetėm ten savo kažkokių tai markių, kad paskatinti, reiškia, jau tos vokiečius ir jau galvojom, čia lis pinigais ir mes čia praturtėsim. Bet kiek pamenu, nieko to neįvyko. Bet pats faktas tai buvo tikrai labai linksmas ir smagus. Paskutinis traukinys važiavo į mūsų ten tą kaimą. Ir na, mes įstoti. Žiūriu, sėdė kažkoks tai vyrukas, labai nelaimingas. Vokietukas, berods primuštas, sakau, kas yra. Sako, o čia turkų yra privažiavę ir tie turkai čia šaikom varinėja, reiškia, nu ir mane čia užkalbino, kažko aš jiems ten nedavau, man čia buvo miliulį. Tai sakau, kokie turkai, tugi čia vokietis, čia blemba, reikia kovot už savo teisės. Kur, tu, sakau, draugų turi, jo, sako, čia irgi tu ateis. Gerai, sakau, rink draugus. Mes irgi prisidėsim, mes street fighter iš Lietuvos pripratę su rusais kautis, žodžiu, duosim į galvą visiems. Atvažiuoja traukinukas, mes į tą traukinuką lipt, iš pakampių pareina turkai. Turkų buvo daug. Ir jie visi tuos pačius vagonus sušoka. Kažkas ten peiliuką kažkai galanda, karočiai sakom, mes taip tarpusai pasišnekėjom. Gal mes tiem vokiečiam davai nepadėkim, o greičiau neškim mėsas iš čianais. Ir jau mūsų miestelis, kažkaip tai mes ten jau prie durų arčiau prisislinkom. Pasisuko iš įsivus, sakau, žinok, hebra, bėgam. Duris atsidarė ir mes į kojas. Į kojas ten iš kažkokio ten artimiausios stoties ten pastato ar transformatorinės užlindom ir stovim laukiam. Ir visi išlėkė iš vagono, pro mūsų ten visus tabūnas. Aišku, vokiečiai irgi į kojas. Pasakėm, kad darykit kaip mes. Na, tai tą ir padarė. Ir po to ten visą vakarą mes ėjom kiemais kažkokiais tai girdėjosi vokiški ten kliksmai, riksmai, gaudyk, ten šaudyk. Užsukom pas vokiečių šeimą, jie ten šventė savo sodelėje kažką tai kepsninę pasistatė, grilino. Paklausiu, gal galima užėjti, nesako, negalima. Mes vis tiek užėjom, bet neėjom prie kepsninės, eina šik. Mes tokiais nedraugavim. Atsisėdom ant pievutės, išsitraukėm Romo, Vermuto, kokteiliukus pasidarėm, dešros duonos sėdėm, valgom, ten šaudo gaudo, turkai gaudo vokiečius. Ir ką, taip ir baigėsi vakaras, linksmai, kaip ir visi vakarai. Jo, tai kai palikom Bartelį, palikom Frankfurtą, tai sėdom į tranzą, nuvarėm iki Belgijos, tai kažkojo mažo miestelio Essen, berods, kuris prie Belgijos Olandijos sienos, ten aplankė mano kažkus pažįstamus. Tai kažkaip pabiūro oras. Ir tranzuoti jau nebuvo taip faina, nes matyčiau buvo ankstyvas ruduo ir pradėjo žiauriai lyt. Tai, nu jo, tas tranzas tranzu per lietų, viskas kaip ir okei, bet kai atėjo vakaras, užėjo toks šaltukas, apsistojo mes kažkokioje tai patiltėjai, kur realiai, nu, vedukas kažkoks, tai ir ten yra kažkiek vietos atsigult pamiegot, kur lietus neužlyja. Tai vat čia Kestas, kaip sakiau, jisai toksai buvo, nu, iš tikrųjų labai globėjiškas bičas, koks ir dabar yra. Ir kadangi mes turėjom miegų ir poilsiui vieną miegmaišį ir vieną celofano gabalą, tai mane kaip jaunesnį, reiškia, jau
į tą miegmaišį, reiškia, apnakvindino, aš ten greit nulūžau. O jis liko su to celofano gabalu, reiškia, ten trynė kažką, įsipylė ten čerkelę kažkokią išgėrę, kad šilčiau būtų. Nu ir vis tiek reikia įtmėgoti. Ir jisai po to celofano ten susiviniojo, prisikvėpavo, tokiam kaip šiltami, ir nulūžo. Ir ryte aš atsibundu pirmas, atsikeliu, žiūriu, celofano kažkoks rytinėlis, panašus į mano brolį. Ateinu ir, blema, ten bičias, karočia, prisikvėpavęs, ten to visko, ką jau ten per naktį gali prikvėpuoti, tai per celofaną tokia rasa, tokia, reiškia, nusėdus ant celofano, nu, bet toks jau geras sluoksis, ten, taip jau, faiškiam, ten lašant jo, jau, tai viskas, ir aš jį taip pakėjau, toks pirigaras, iš po to celofano, ir kesto toksai leidas, sutinės, nu, tai visas drėgmės, nuo to viso, žodžiu, uf, žodžiu, šalta, drėgna, pachmėlas, ta, Jo, ir čia gero tas ir buvo atvejas, kai tada jau prasibūdom ryte, išsiviniojom iš tų celofanų, saukiasis toks va visas, toks va. Ir mes atvarėm tada į Amsterdamą galų gale. Ir tai buvo pirma tokia reali tokia išlaida pinigų mūsų ten iš tų 10 markų ar dolerio, ką mes ten turėjom, kad nuvarėm į Kaboką, kažkur centre Amsterdamo, užėjom, sakom, turi talaus, sakom, turim šaltą. Šalta. Ir sumokėjom kokie 5 ten kažkokius piniginius vienetus, kas turbūt buvo mūsų pusė visų santaupų už bokalą alaus. Tai buvo turbūt pats brangiausias ir pats skaniausias mano alus gyvenime, kokie aš esu gėręs. Mes su broliu tai pasidalinom, atsigaivinom. Uf, buvo nuostabu. Ir paskui nakvojom prie kažkojo Amsterdamo kanalo, po Aerofloto būstinės kažkokių balkonų. Jo. Ir paskui kažkaip pabiškai parviniojom į Lietuvą be didesnių nuotykių. Sustojom Marijampolėje beje. Nakvynės viena iš vietų buvo Marijampolėje pas močiutę. Ir tada jau namo. Kelyje susikūrė apie 91 metus, ten buvo iš pradžių aš Rokas, tokia Giedrė smuiko grojo, Kubaitis bosu ir Darius būgnais. Čia toks buvo pirmas sąstatas. Ir kadangi vis tiek buvom studentai, tai pagalvojom, kad universitetas vis tiek turėtų mus kažkaip priglaust galbūt. Ir nežinau, kokiu būdu mes ten atsidūrėm tuose senuose rūmuose universiteto. Paėjom turbūt pasukvedį į centrinių rūmų, klausti, kur galbūt ten mums galim būtų prisiglausti ar kažką. Ir jisai turbūt kažką mums ten paminėjo apie tą rūsį, kuris po žaltvykslėm buvo. Ir iš esmės, kuris priklausė tuo metu universiteto kultūros klubui, O to kultūros klubo prezidentu tuo metu, kaip nebūtų keista, buvo Kęstutis Drazdauskas. Kai mes mokėmės universitete, tai Kestas visą laiką sėdėdavo toj meniai rūsį, ten po Žaltvykslės kavinė, ir ten buvo tokia bazė, kur mes visi susirinkdavom kavos gert,
pasišnekėti, ten, aišku, ir ne tik kavos būdavo kartais išgeriam, bet labai būdavo smagu. Ir šiaip visą laiką kažkokius dalyvaudavom, visą laiką kažkokius renginiuose, kažkur visą laiką visi eidavom. Ir aišku, Kestas ten vesdavo dažnai mus įvairiais keliais. Jisai toksai labai entuziastas buvo, jam viskas buvo įdomu, jisai norėjo visur sudalyvauti. Jeigu tik tai kažkas pasitaikydavo, tai jis pirmas. Nieko nepabūkdavo ir toks atkaklus, gal sakyčiau, labai. Ir taip dažnai ten mūsų tie keliai susikirsdavo. Ir paskui bebendraujant visą kitą paaiškėjo, kad jisai groja fleitą. Kad jisai turi ten ir gitarą dar tokią elektrinę, kur irgi kartais pabarškindavo. Nu, ten prasidėjo tokie džemai kažkokie, pabandymai. Ir kažkaip po truputį jisai į tą mūsų kolektyvą įsipaišė. Kestas buvo pas mus kultūros klubo filologijos fakulteto vadas. Ir turėjo būti toks renginys, tuo metu visai gan populiarus. Ten ir šmėsos eidavo filologijos rudo. Poezijos konkursas. Ir kažkaip tai nežinau, kas sugalvojo, gal net ir aš, o gal ir Kestas, o gal šiaip gimė idėja, nes dažnai taip sinergijos, protų, veiksmų visokiausių bei alkoholio garuose iškildavo idėja, net niekas negalėdavo pasakyti, kad čia aš taip sugalvojau, taip tarsi bendra, ieškom sponsorių. Ėjom po įstaigas, buvom, atsimenu, Lietuvos oro uoste, paklausė, kuo filologijos ruduo gali prisidėti prie oro uosto plėtros. Neturėjom atsakymą. Dar kažkur tai irgi mūsų rimtai nepažiūrėjo, nes, nu, ką mes ten, ilgaplaukį, be kostumėlių. Tai Kestas tada tempėsi mane į kažkokį banką, tartis dėl sponsoriavimo šitam renginiui. Tai aš išvis nesupratau, kas vyksta, nes man apie tokius dalykus nebuvau net girdėjusi. Ir mes tikrai nuėjom, nežinau, kas ten buvo, vienas iš tų pirmųjų bankų, mus priėmė kažkokią ten spaudos atstovę ar skyriaus vedėją ir išklausė viską rimtai, koks ten jo planas, kokia ten gali būti reklama ir viską. Paskui nežinau, kuo viskas baigėsi, bet jam jau tada tokios mintys kildavo, dar tokiam studentui būnant, aš sakau, man buvo visiškas kosmosas, aš nesupratau, kas čia vyksta. Ir kogi reikia, kad renginys vyktų, turbūt, maisto ir gėrimų, alučio kokio. Na, tai ir vienas iš rėmėjų buvo surastas Tauro ragas, Tauro alus, kur nuvyko ponai pas generalinį, sako, paremkit mus. Čia toks labai kultūringi vakarai, kur susirenka mūsų aukštuomenė, mūsų ateitis, kultūrinė, na ir mums reikia remėjo. Tai Tauro ragas labai susidomėjo apie jokios abejonės. Kažkodėl tai pinigais paremti negalėjo, bet sako, mes jūs galim paremti 100 litrų alaus. Taip, ponai sako ir Kestutis, ir Bartelis. Be abejo, tai ko mums reikia, kaipgi mes tą alų gausime. Tai sako, atvarykit į Tauro ragą, pasakysit, kad nuo manęs atsiveškit ten tarą, kaip iš etalų pasimsit ir pirmin. Gal raštelį kokį davė? Jo, ir tada mes, nežinau, iš kur ištraukėm, bet tokį viedrą tokį aliuminį, reiškia, su kraniuku. Nežinau, kai ten tilpo, kai 20-30 litrų alaus, tai mes su tuo viedru nuvažiavome iki Tauro rago. Turbūt mes turėjom raštelį, kur buvo parašyta, kad 100 litrų alaus remia mus. Tai atvarėm, užsipylėm tą 30 litrų, reiškia, tada į troleibusą iki universiteto. Vienas vakarėlis, žiūrėk, to 30 litrų alaus jau ir nebėra. Kitą dieną vėl į Tauro ragą, ten matytom raštelį, mums išbraukė, kiek čia to alaus paremė. Na ir taip mes jį susirinkom ir investavom į tą kultūrinį gyvenimą. Alų, nu, šiaip gerti viešoje vietoje, bet renginėjant scenos tai negali. Tai jie prisipylė į arbatinuką. Tokį seną elektrinį arbatinuką metalinį, pasistatė tą arbatinuką, pasistatė du puodelius ant scenos ir kas ateidavo, įsipildavo taip gražiai, neva arbatą geria, o iš tikrųjų plemdavo ten alų susėdę ant scenos, tai štai irgi labai gerai atsimenu, buvo labai jokinga. Paskui Kestas, tai man atrodo, net ir pats dalyvavo tam rudenį ten kaip poetas ar kažkada su Romu jie buvo ten susigalvoję kažkokią aferą, jau tada teatro salėje vyko, jau buvo toks biškai pakilėtas tas renginys. Vyko teatro salėje ir jie ten susibūrė irgi kelios valandos prieš kažką, ten sugalvojo kažkokias, nežinau, tokia kaip ir improvizacija tokia poetinė ir susėdė ten kažką pasakojo.
Su Kestučiu prieš 11 metų susipažinom atėjus gruoti į grupę. Pažinojau nekivaizdžiai anksčiau, bet jau 11 metų grojame kartu, keliaujame per koncertus, per stovyklas. Ir tikrai, kiek pažįstu Kestutį, tai yra ypatingų gebėjimų žmogus bendrauti, dirbti vienu metu daug darbų ir tuo pačiu suderinti viską. Kartais atrodo, kad jisai sproks nuo to darbo, nuo lėkimo, nuo to, kiek jis čia turi atvažiavęs į repeticiją, dar tuo pačiu telefonu ar kompiuteriu kažką bando nuveikti ir taip toliau. Ir galvoja, kam jam čia tas grojimas toj grupėj, jau turint tiek darbų, bet vis tiek jisai stengiasi iš paskutiniųjų čia būti toj grupėj. Kažkada pagalvojau, tikriausia, kažkokios tos grupės versmės jį maitina vis dar. Kažkaip tai jam duoda to, ko jam gyvenime gali pritrūkti ten besisukant prodiuserio darbe. Tokio polikio, tokio galbūt betarpiško bendravimo tarpusavį, kada mes čia grojame. Ir manau, kad kaip ir toj grupėj, kada mes čia, kiek aš jau dabar groju, 11 metų, tai tokie projektai kaip broliai, ten tikrai mus kaip ir tapome kaip ir kovos draugai savotiškai po to projektą. Tai yra įžengę, galvodami apie tuos brolius, mes kažkuria prasme patys tapome broliai tarpusavį, kur mus sieja galbūt ne tik, kad mūsų veiklos gali kai kurios ir skirtis gyvenime, tenai, kaip Kestutis prodiuseris būdamas, tenai, atrodo šiek tiek kitose vandenyse sukosi, bet mus sieja tas, kad kažkokias vat, bendra patirtis, kurią mes patiriam kartu muzikuodami, kurdami, repetuodami, koncertuodami ir taip toliau. Tai mus sieja kažkaip giliau. Tai Kestutis buvo liudininkas mano vestuvėse. Ir buvo su Miškinienė kartu su mūsų tuometinė bosistė. Tai va, dar Kestutis nevedęs buvo, jaunas gražus. Ir mes ten pasikvietėm, nežinau, dėl to, kad reikėjo kažkaip tai iš savo skebro žmonių, tokių komunikabilių, smagių, kurie galėtų ten, žinai, biškį tą suvaldyti. Mūsų tą kompaniją vestuvinę, nes vestuvės buvo tokios biški senobinės. Tai dėl to mano ten dėdės tai labai natūraliai priėmė kaip piršlį. Ir ten jau į vestuvių pabaigą antrą dieną labai natūraliai norėjo jį pakarti. Ir žinau, kad vaikėsi su kirviu ir gaudė ir ruošėsi tam procesui. Tai vat, aš kažkaip linksmai jo išliko tas prisiminimas Kestučio tokio, besislapstančio nuo mano dėdžių. Tai Kestą aš pažinau daugiausiai iš Vyto istorijų, daugiausiai iš to, ką jisai pasakojo apie savo brolį. Ir supratau, kad brolis yra labai svarbi Vyto gyvenimo dalis, todėl turės tapti ir mano gyvenimo dalis labai svarbi, kokia jinai ilgainiui ir tapo. Ir va. Tai pačio pirmo susitikimo su Kestu asmeninio turbūt tiksliai neatsimenu, bet vieną iš pirmųjų atsimenu, kai mes kalbėjom apie darbą, kaip aš čia pasijungsiu į unboxą, kaip aš čia viską darysiu. Ir tada jo labai labai bijojau. Nes man atrodo, jis toks protingas, jau toks viską žino, viską išmano ir man tai atrodė toksai, toks pusdėvis beveik. Mano akimis žiūrint, tai Kestas yra visiškai tas pats, ar jisai yra darbe, ar jisai yra už darbo ribų, nes man atrodo, kad šitos dvi sferos jo gyvenime yra persipinę ir tokiu būdu jisai sugeba taip viską organizuoti, kad jam diena kad jo diena turbūt susideda iš to, kaip jam lygiai svarbu nuvežti mamą į oro uostą ir taip pat lygiai nusivesti klientą į vakarienės ar dar kažkokie panašus, visi sudėti į vieną prioritetą, į vienodą prioritetą, ar tai šeima, ar tai vaikai, ar tai darbas, ar tai dar kažkokie skylės koncertas, repeticijos, kašis, tai man atrodo, kad jisai sugeba taip apriepti gyvenimą, kad išnyksta ribos tarp gyvenimas, tai yra darbas ir laisvalaikis. Tai šitie, man atrodo, aspektai. Ir tokiu būdu
jisai tampa draugais geriausiai su savo klientais ar su savo bendradarbiais. Ir iš kitos pusės jo artimiausi draugai tampa jo bendradarbiais. Apie Kestą kalbėti yra be galo sudėtinga. Tai čia būtų labai panašu, jeigu kas nors klausiu, kokia tavo pati mėgstamiausia knyga pasaulyje iš viso gyvenimo. Tai man Kestas yra toks žmogus, kuris yra be pradžios ir be pabaigos. Ir man yra protų nesuvokiama, kiek jis gali tiek visko daug daryti. Ir kai aš galvoju apie Kestą, tai aš pradedu galvoti apie Joną Meką ir tuos kreizi žmonės, kurie lipo per kraštus ir kurie buvo vizionieriai. Aš apie manau, kad Kestas iš tikrųjų yra vizionierius, bet tas, nu, iš didžiosios raidės. Tai Kestas man yra vienas toks, vienas tokių žmonių, kurie mane žavi, kartais gazdina, nes aš kai žiūriu į jį, galvoju, o viešpatie, kaip galima tiek daug padaryti. Ir gal tokia mintis, kurią Kestas yra man pasakęs galbūt jau prieš 10 metų ir kuri man įstrigo visam gyvenimui, tai buvo apie jo principą, kaip jis gyvena, kaip jis kuria, kaip jis dirba. Tai jis sakė, yra du tipai žmonių. Vienas tipas yra žmonių, kurie daro biznį ir smugdo visus kitus, kad jie liktų vieni, o Kestas sako, mano metodas biznį yra daryti burtis į gaują, burtis į grupę žmonių ir kelti visus kartu ir tada visi kartu laimi. Tai man tai yra toks tapęs vos negyvenimo moto, kad reikia kartu, reikia kolegiškai, reikia tai toliau ir panašiai. Tai dar vienas jo moto darbinis yra, tai deadline'as yra bailiams. Man atrodo, čia yra toks vienas aspektas, kur tu visada irgi visada žinai. Taip kaip visada žinai, kad nėra problemų, kurių Kestas neįspręstų, taip lygiai žinai, kad ir kokį deadline'ą jisai gavo, užsidėjo ar užsibrėžė, jį bus galima pastumti. Ir jis bus visada pastumtas iki to momento, kol jau tikrai nebegalima pastumti, bet ir tada dar biškį galima pastumti. Dirbti kartu mes pradėjome labai keistai, iš tikrųjų, dėl to, kad visiškas atsitiktinumas. Aš buvau medsesuo, aš dirbau ligoniniai, bet kadangi buvau pasigimdžiusi vaikelį, tai aš sėdėjau namuose dekrete jau metus laiko, ir man paskambino Kestas, jisai tuo metu jau dirbo kino studijoje, režisieriaus asistentų, ir sako, mes ieškome seselės filmavimams, gal tu norėtum. O kadangi mūsų sielos turbūt truputėlį panašios ir aš irgi esu rutinos labai nemėgstantis žmogus, ir man ta kasdienybė, kiekvieną dieną tokia pati, ganėtinai sunki, tai aišku, aš ten suspaudus kumščius iš džiaugsmo sutikau iš karto, ir nejau tokiu būdu dirbti kiną, pradžioj seselė, o po to taip gavosi, kad jau mano pareigos pasikeitė. Tai savotiškai galima sakyti, kad Kestas netgi yra pakeitęs mano gyvenimą. Iš tikrųjų taip. Ir Kestas visą laiką sakė, jo, būk direktorium. Bet buvo be Kesto dar kiti žmonės, kurie irgi sprendimus priminėjo ir sakė, nebūk direktorium. Nu ir taip, buvo tada prodiuseriu. Jo, ir bėgo metai. Tie sprendimų priėmėjai ten keitėsi, o Kestas liko. Ir kažkuriam jau etapė sakė, nu, gerai, būk jau tu direktorium, ir jau nebuvo kas pasako, kad nebūk direktorium. Ir tokiu būdu aš tam patapau jau iš tikrųjų, jo, tuo direktorium, nes direktorius buvo Kestas. Ir jisai ten kažkuriam etapė jau, kai jau nieks iš šono nebelsavo, reiškia, jokie ten kolegos ir partneriai, tai sakė, dabar, va, tau įgaliojam tave, dabar tu viską pasirašinėsi, ir būsiu už viską atsakingas, tai čia kokie jau buvo, nežinau, 2-8 metai jau spėjau. Maždaug. Kestas generalinis. Tai jis po to tapo, pavirto į tokį net ne darbuotoją Artbox, o tokį... Tokį generalinį. Generalinį tokį. Visada yra Artbox'e, bet neturi jokių pareigų. Bet jeigu kažkam kažko reikia, tai visi pasiklausia. Galiu pasakyti, kad jisai buvo labai žaismingas direktorius. Direktorius su polėkiu ir labai humaniškas. Ir žmogiškumas jam kažkaip visada buvo pirmoje vietoje, svarbiau turbūt netgi už finansinę sėkmę, sakyčiau taip. Pirmas mūsų projektas buvo 12 serijų serialas Rusijos televizijai Lietuviškas tranzitas, Litovskai tranzit. Tai taip viskas susidėliojo, kad Kestas patapo jo produseriu, o aš patapau jo režisieriumi. Ir tai buvo 90 pamainų žiemą, pagrinde visi filmavimai vyko, pasiruošimas buvo labai trumpas periodas, krūva aktorių iš Rusijos, Kaliningrado, Lietuvos, Baltarusijos ir
tas savęs ne... Tai da buvom jauni pakankamai, 2002 metai. Reiškia, savęs netausojamas, jis buvo tokio lygio, kad mėgodavom tikriausia po porą valandų, jau paskutinį mėnesį prieš filmavimą ir, kaip dabar pamenu, Kestą mėgantį pas save ofise ant grindų. Be net nieko nepasiklojus, nieko tiesiog ant grindų ofise, va taip pat, kur 4 valandą ryto, reiškia, taip ir gulį. Tai va taip mes dirbam, taip mes darėm tą Litovskį tranzitą. Tai buvo pirmas darbas, ganėtinai didelis, tuo metu tai buvo didžiausias, tikriausiai lietuviškas projektas eksportui. O paskutinis, kuris mes dirbam, ir toks irgi vienas iš didesnių, tai buvo toks labai jokingas su Dima Bilanu, buvo Rusijoje, rusams, reiškia, toks daromas filmas Muzika lede, reiškia, Giroj paskui ją pavadina. Tai, nu, ypatinga kvailumo ir sunkumo ir įdomumo projektas buvo jo. Pirmą kartą su Kestu, kaip susipažinau, iš tikrųjų nepamenu, nes buvau labai jauna ir Ramūnas Greičius mane atvedė į artboxus ir man artboxai atrodė kaip kokia nors didžiulė Holivudo studija, ten buvo Šūra, kuri darė castingą, ten sėdėjo Kestas įsigniaubęs prieš, man atrodo, 2 ar 3 laptopų ekranus, ten buvo masė žmonių, kurių aš nepažinojau, aš buvau jauna, akis buvo didžiulės. Ir kuo galbūt Kestas yra man be galo svarbus gyvenime, tai yra tai, kad jis man davė pirmąjį darbą. Ir aš pamenu tą istoriją, kad aš trinuosi artboksuose, darau neaišku ką. Ir tada Kestas sako, Lina, aš į tave kviečiu pietų. Tai buvo iš tikrųjų pirmą kartą gyvenime, kai mane kažkas pakvietė pietų. Mes nuėjome į Užupio kavinę, kurios dabar nebėra, bet tai buvo kiniečiai. Ir Kestas sako, kad va, sėskis ir mes dabar turim čia rimtai labai pasikalbėti. Ir kadangi aš dar buvau neseniai po mokyklos, tik pradėjau studijuoti, tai aš netgi išsigandau to pokalbio, galvoju, gal čia kažko jau pridirbau, kažką negerai padariau. Ir tada Kestas sako, aš kviečiu tave dirbti ar boksuose, matau tave kaip perspektyvę, jauną personą. Ir tada aš labai, aišku, apsidžiaugiau tuo pirmu darbu. Bet ką aš tame pirmame darbe veikiau, man iki šiol yra neaišku. Man atrodo, kad Kestas labiau mane suportino ir rėmė kaip jauną žmogų, negu kad iš tikrųjų aš ten atnešiau kažkokios komercinės vertės. Tai Kestas yra ta žmogus, kurio bet ko gali klausti. Ir kai susiduri su tokia neišsprendžiama problema, tai visada gali prašyti Kesto pagalbos. Jisai niekada neatsakys. Ir kas įdomiausia, jis visada išspręs. Aš atsimenu, susirėjau kokius 2 atvejus, kur galvojau viskas, aš nebematau, kaip sutvarkyti šitą reikalą. Ir man tai atrodo jau pasaulio pabaiga ir tai yra nebeišsprendžiama. Ir viskas yra jau visiškas tupikas. Ir staiga, tu paskambini Kestui pasiguosti ir jisai, duok man 5 minutės. Ir ar tai būtų paprastai šnekant kompiuterinė problema, pavyzdžiui, jau visą smulkmeną kokią nors, jisai niekada neatsipalaidos, kol nėra sprendimo. Pats pirmasis darbas, kurį pamenu, tai mes atlikom jį su Simonu Glinskiu, tokiu ir jaunu operatoriu, kur Kestas buvo truputėlį toks protežėjam ir vyko kažkokios lietuviškos degtinės filmavimo reklama. Ir mes važiavom kažkur už Vilniaus toli, ten buvo masė žmonių, buvo žirgai, buvo karžygiai, nes berods tai buvo imituojama Žalgirio mūšis. Ir jau aš buvau tokia, jau čia kinas, jau vyksta, jau aš dalyvauju. Ir atsimenu, gavom su Simonu tokias 2 ilgas lazdas. Ir mums sakė, eiki ten ant to kalno. Ir tai iš tikrųjų buvo tokia didžiulė kalva. O karštis buvo gal kokie, nežinau, 30 laipsnių, visi žliaugė. Ir mes su Simonu užlipom ant to kalno. Ir mums sako, dabar vat Lina, eik ten, o Simonas 100 metrų į šoną. Ir tai, ką mes darėm, ką mes tik po to supratom, tai mes laikėm tas markės, kurias po to pas produkcijų tenai paklonuos arklius ir į tas markės įdės, kad atrodytų, kad arklių yra ten tūkstančių tūkstančiai, o ne 10 ar 15, kiek jų iš tikrųjų buvo. Ir aš pamenu, Simono tai labai įžeidė, o man atrodė, yes, čia jau kinas, čia jau pradžia, čia jau kažkas tokio vyksta. Jis yra bičas, kuris labai kūrė, generuoja idėjas ir kuo daugiau žmonių aplink jį būtų arba bus, kurie yra įgyvendintoje idėjų, tuo
daugiau jo vizijų bus įgyvendinta, o jos yra tikrai labai stiprios tos vizijos. Ir aš tai jam norėčiau to palinkėti, kad aplink jį burtusi žmonės, kurie yra labiau vykdytojai, kurie girdi ir gali įgyvendinti idėjas, o Kestas yra neišsenkantis šaltinis iš tikrųjų idėjų. Tada Kestas labai buvo kaip instrumentiškas, labai padėjo man sukurti mano pirmąjį filmą, kuris vadinasi jau puiku, tik dar šiek tiek, apie 90-ųjų Lietuvą. Ir Kestas buvo tas, kuris patikėjo scenarijum, patikėjo manim, sakė, tu nesustok, im geriausius aktorius, nes aš galvoju, čia tokia jauna, čia reikia kažkokių gal neprofesionalų. Kestas sako, ne, eik pas geriausius aktorius, pas geriausius kostiumerius, pas geriausius grimerius. Tada jis pasiūlė, kad statom dekoraciją paviljone, o ne filmuojame bute. Ir man tai buvo, wow, ar tai gali būti. Ir kas mane žavi Kesti, yra būtent tas neturėjimas limitų, kad viskas yra įmanoma, kad niekada nereikia sustoti. Ir mane jis tiesiog be galo žavi, kaip žmogus, kurį labai labai sunku apibūdinti, nes jis yra be pradžios ir be pabaigos. Tai yra, Kestas yra tikrai labai stiprus vizijose. Tai jo, mes tik tai galim padėti jam. O mes visai stengiamės jam padėti, kiek galim, tiek ir stengiamės, kaip pavyksta. Tai, tai žodžiu, 100 metų jam neblėstančių vizijų. Ai, neblėstančios energijos, jisai tokio energetinio užtaiso, negali suprasti. Jisai eina baliavoti, ateina ryte kaip pagurčikas ir būna tobulai sharp, nu, minties prasme. Ir jisai visą laiką, net jeigu tu jį pertrauki jo apmąstymuose, kažkokiam įsiveržia ir jisai taip, nu, pasimintis veikia fantastiškai. Kestas visą laiką buvo krepšinio aikštelėje tas žaidėjas, kuris visų jo būdavo visur, jis visur bėgdavo, jis visur spėdavo, jis visur kišdavo pirštus ir juos dažnai sulaužydavo, reiškia. Ir jisai buvo pats greičiausias, pas aukščiausiai šoko, reiškia. Jisai kovėsi ir arba rovėsi prieš aukštesnius ir didesnius gynėjus ir klydo ir griuvo ir dar kažką. Mes buvom truputį ramesni, mes atsistodom prie tritaškių, galbūt kiekvieną kitą pasą, reiškia, galbūt, reiškia, taip nerizikuodom, dar kažką. Bet visą laiką, kur yra kažkoks tai chaosas, sumaištys, kur reikia iš paskutinių jėgų griūti, kristis per skausmus, susižeidimus, visą laiką Kestas tenais dominuodavo. Tai tikriausiai persikėlė ir dabar į jo profesinę veiklą, reiškia, kur viskas griūna, lūšta, bet reikia tenais iš paskutinių sulaikyti visas virvutes, kur reikia visur dalyvauti, visur, reiškia, būti greičiausiai, aukščiausiai, ir visur reikia išpiršti, tai visur yra Kestas. Aišku, tai duoda rezultatų, Kestas pririnkdavo nemažai taškų per varžybas, bet tai duodavo visą laiką ir pasiekmių, visokių šalutinių poveikių, traumos, arba ten skauda šiaip ką nors, arba dar kažką. Tai toksai, vat, kaip Kestas buvo aikštelėje, taip Kestas ir darbė dabar. Tikriausiai tai yra charakteris toksai. Jeigu įmant apskritai Kestą ir gyvenimą, tai Kestas yra neatsiema mano tiesiog gyvenimo dalis ir labai didelė dalis, nes manau, tiek aš jo dalis, tiek jis mano dalis, nes nu, mes ten tuos 10 metų intensyviai bendravome tuo metu, kai ir patys vystėmės ir formavomės. Ir, ta prasme, ten vertybių pasidalinimas tarpusavėje turbūt buvo labai paralelinis ir labai reikalingas ir naudingas. Kuris pasuko, tai čia buvo jau visiškai be mano nei planų, nei svajonių, nieko panašaus. Aš nieko neplanavau ir neįsivaizdavau. Taip jau pakrypo. O dabar, jeigu jis kūrybiškumo nestokos ir progresyviai judės pirmin, tai džiaugsmės, man atrodo.